čia šiandien esame, Kačerginės žiedą. Ir šiandien slalomuosim Nemun Ring Winter Games, pirmas etapas. Tai va, kol kas važiuoja AVD klasė. Va ir iš mineralio dalyvių. Tai bus nemažai turalistų visokių. Tai pavalgit. Dar vienas va iš mineralio brėdys. Mes tada einam į šitą namuką. Ir užsiregistruosim. Tai va, gavom visą dalyką dar. Naujieną, kad GPS dalykas. Bus tikslus matavimas. Pažiūrim, kaip su baru startuoja. Va, kokių liverių šustrų. Ir jari su privise. 1, 2, 3. Tai va, einam tada klijuotis visą šitą marą. Ruoštis, va, kaip žmonės ruoštis. Turim trasos schemą. Slalomo. Ir prasėsim biškį čia. Palėtinės apsižiūrėsim, maždaug kaip čia kas. Aišku, bus vienas bandamosis važiavimas, tai susipažinsim su tą trasą, bet va. Pažiūrėsim dar kaip kolegos, konkurentai važiuoja. Ten ant ekrano dabar bus, tai reiks po šito vieno pirmą važiavimą. Nu, eit pažiūrėt, dar bus du. Nu, dar trys dabar vat, važiavimą į skaitinį. Vienas testinis būna iš viso 4 važiavimai. Tai, nu, bandom žiūrėt, kas čia bus, nu, per rezultatą tai kažkaip. Aišku, ne rezultatą važiavau, bet kažkaip vis tiek noris pažiūrėt, kaip sekas tai. O šiaip, tai laukia gerėja oras, džiūna, tai gal ir su padangu bus prašauta tom žeminėm, bet na, pasipažinėsim. Pažiūrėt rezultatus. Buvau 7 atrodo.
O, ir yra 7, bet čia nesuprasi, kaip geriausias laikas gal. Tai varyt toliau, žiūrėt, kaip čia bus. Šiaip tai būdavo vis taip 3 laikų suma. Nu ką, paliektas antras skaitinis. Einam rezultat. Vėl kugelį numušiau, atrodo. Negaliu, tie kugeliai man vėžį varo. Žodžiu, ką reikia čia paskutinį suvažiuot kažkaip normaliai ir tiek. Paralėktas paskutinis važiavimas. Aš jautis visai gerai. Automobiliukų nieko. Ten visus gerai, kurio važiavo. Taip, patikrint viską po. Čia gerai liktai. Jeigu nebus baudų, tai bus gal rezultatas dar nieko. Tai va, pravažiuota. Jo, ten nepažiūrėjau net, kaip padangas ten nudyla ar kas iš tiesų. Žiūriu dabar sprinto biškelį. Čia sprinte važiuoja visą trasą dalyviai, visą Nemuno žiedo trasą. Čia visą aplink, tai... O aš pasirinkau salmą, manau, ten užtenka. Nesu dizeliu čia toj dideliai trasoj visą važinėti. Tai... Tai jo, bet... rezultatai vis dar neveikia ten normaliai, įmeta į Facebook grupę tik tai tos bendrus ten žodžiu. Tai kiek žiūrėjau vieną kartą, 7 vietą buvo geriausias laikas, tai tas ir liko ir... O paskui tie kiti važiavimai, antras, trečias prasidėjo kugelių daužimas. Nu, nedaug ten po vieną turbūt numušiau, bet vis tiek tai 5 sekundės plus, tai čia jau rezultatai laidojami iš kartų vieną kugelių numušus. Nu, nebent ten žiauriai jau gerai varai taip. O šiaip... Nu, tikslas tai, jo, pasitreniruoti, tai padangas pasimandžiau dabar žieminės, paskui gal kitą kartą prie tokių pačių sąlygų, vat, drėgno tą asfaltą reiktų gal bandyti semis likus, žiūrėt, kas gausis.
gal tų kugelių pavyktų išvengti kažkaip. Nu, juos reikia pamatyti išvengti, nes... Nes mineraliai irgi jų pasitaiko, tai... Jo, reikia treniruotis. Kad nenumušti, tai va. Nepatinka man tie kugeliai. Reikia... Greičiau užraukti iki tikro ralio, kur nėra tokių gelių, tai va. Nu ir ten pasitaiko. Tai tikslumas yra svarbu. Tai va, čia bandysim tą gal pabiškelį patobulinti dar. Tokiose varžybėlėse. Jo, ką daugiau čia. Kaip ir... Kaip ir viskas. Pamanysiu dar pafilmą šitą sprintą. Gal kokių vaizdų užgaudysiu. Dar dėl tų rezultatų, tai nusivylęs, nusiminęs, kad nėra, nesigavo čia normaliai sekcijų, neveikia nieks, įkelia į Facebook'o grupę, nu tai čia nesąmonė, sekt, kai nėra taip, tai neįdomu, tai žodžiu, bet šiaip, tai smagios tiek varžybos, jeigu viskas sutvarkys, tai atvarykit ir jūs, kas planuojat, kas norit, galvojat, bijot ar ne, nežinot, tai varykit, tiek smagu. Su paprasta mašina, belia kokia savo daily ar panašiai. Ir pasivažinėti tiesiog. Tai tiek mum visiems, kur dalyvavom, bus didesnė konkurencija įdomiau važiuoti, tiek ir jų, manau, bus įdomu. Aišku, šiemet visai neblogai, čia pirmą etapą jau 20 virš priekį varomų. Priekį varomų įskaitai, tai daug. Nes anksčiau būdavo 16-18 gal. Tai čia į pliusą eina, tai daugie, žodžiu, viskas gerai, gerai linkme judo. Tai va, tik tais rezultatais, tai gal ten ir šustriau būtų jos sekti, negu finišas LT, kaip anksčiau būdavo, bet, žodžiu, pastrygė. Tai va, tas biškai pagadino, aš šiaip viskas yra visi. Pagaliau įkrito tie rezultatai į Facebook, aišku, ir neaišku, kiek čia jis galima pasitikėti, nes kažkas lygino su tais rezultatais, kur gyvai rodė tam televizoriukę, tai... Irgi netitinka liktai ten niekas, tai beveik, nu, žodžiu, tai yra kokia yra. Tai 23 dalyviai FVD, tai yra priekį varomais automobiliai, slalome. Ir ką mes randamės, aš randuosi 9, jo, sekam laiką, 5 plus sekundės antram, trečiam važiavime. Tai sumoja 33 laikas. Jeigu minusuotas 5 plus 5, 10, tai 3,23 ir kažkur ties 5 vietą būtume, tai būčiau, tai žodžiu, kaip ir viskas gerai, tempas neblogas, tai va, tai panašiai ir galvojau prieš tas varžybas, kad norėjau, ta prasme, šešitukę kažkur atvažiuoti, aišku, kai dalyvių tiek, kai pamačiau, tai galvoju, nelabai pasiseks tai padaryti, bet va, nu, ir tas tempas neblogas, tai tiesiog tų gerų reikia išvengti ir, manau, viskas bus gerai.